pradedu naują fotokronikos istorijos seriją Atgimimas. Manau, prie Lietuvos atgimimo prisidėjo kraštotyros entuziastai. Taigi čia dabar pamatysime vieną iš ekspedicijų. 1982 metais, birželio 22 dieną, šeštadienį ir 23 dieną sekmadienį vyko ekspedicija Adomo Mickevičiaus vietomis. Buvo net du autobusai. Vadovas, mokytojų namų šefas, 39-osios mokyklos mokytojas B. Petrulionis. Ši kelionė jam buvo 80-oji. Aplankėme Lydą, Naugarduką, Krėvą ir kitas vietovės. Dalyvavo taip pat Vilniaus inžinierinio statybos instituto istorikas profesorius Abramavičius ir dar keletas mokslo atstovų. Taip pat 82 metais buvo minimas 600 metų jubiliejus nuo Kęstučio mirties. Kai kas norėjo padėti vainikėlį su žvakutėmis, vadovas užprotestavo, tai buvo sovietinės stagnacijos laikas ir išėjo kukliai pusiau slaptomis. Kodėl arklio pasaga neša laimę? O pasirodo, patricijų laikais Romoje buvo ne tik geležinės, bet ir auksinės pasagos. Ir jeigu kaip pamesdavo geležinės, taip ir auksinės pasagas pamesdavo. Ir jeigu vargšas rasdavo, tai jam ir laimę neždavo. Iš tos ekskursijos sužinojome, kad Adomo Mickevičiaus poemoje yra vadas Rimvydas. Ir neatsitiktinai, nes anksčiau Adomo Mickevičiaus giminės pavardė buvo Rimvydai. Ir per bajorų lenkinimą jie pasikeitė į Mickevičius. Visuomenė sąmonėjo ir jai pavyko apsaugoti nuo sovietų biurokratų ketinta nugriauti Vilniuje tilto gatvėje esantį namą. Dėkoju už kantrybę ir peržiūrą.